Ir visgi ne, Ksado nesudirbo, nu gerai, sudirbo jisai šiek tiek, tikrai pagelbėjo, bet tikrai negydo dėžių, nes jau pasitaikė vieną kartą, kai antras sugrinkštė, normaliai taip. Spėjau, kad jisai turi kažkokį priedą, tiesiog trinties ten, nežinau, kažką tai jisai darytoja ten, bet esmė, kad remontuoti tikrai neremontuos jisai nieko, nes ir taip mes žinom, kad fiziškai tai nėra įmanoma. Tai dar praleiksim biškį daugiau, pažiūrėsim, kaip ten toliau reaguoja tas antras bėgis, bet, nu, vat, šį kartą, pirmą kartą jau sugrinkštė jisai. Ir nebuvo jokio ten bėgių prievartavimo ir ten kažko, tai dėsim mūsų naują škyvuką, ir tik tai dabar su tais tepalais. Tai, žodžiu, erzina mane toliau šitie visi reikalai, jau čia taško viskas čia tvarkingai, stiprokai. Tik įvariau tiesiog į garažą, pastovėjau porą minučių ir va ta balutė jau čia yra. Čia pastumiau į priekį ant keltuvų, užsikelt vėl, lašiukas nukrito. Žodžiu, varo tą tepalą normaliai, bet kai nuplauni sausai, būna sausa kurį laiką. Tai, žodžiu, visus pakeisim tuos riebokšlius apatinius, nes viršutinis ten nuo velenėlio sausa viskas. Nebent pažiūrėsiu, jeigu ten dar kažkas. Nu, žodžiu, esmė, kad pažiūrėsim viską, labiau, kad tą škyvą uždėję, jau jį netaip lengvai nuimsim. Ir dar greičiausiai reikės variklį pasileisti žemyn, nes čia nėra vietos tam škyvui uždėti normaliai. Tai gali būt, kad čia dar biškį pažaist teks. Šiaip jau sakau, kad stebuklų nebūna. Jeigu bėga tepalas, tai pro kažkur bėga ir yra kažkokia priežastis, bet čia tai jau, žodžiu, prieinu aš to liepto galo, kai nesuprantu aš šitos fizikos, kaip jinai veikia. Nu, žodžiu, bet nusimsim, pažiūrėsim, dar gal kažką užmatysim ir bet kokiu atveju sumesim naujus riebokšlius veleno ir tepalo siurblio irgi, manau. Nors ir jie sudėti nauji. Tai istorija lygiai tokia pati, apiploviau, kūrenau, nieks nedrėksta, zeba. Tai tiesiog iš lempos paimsim, pakeisim alkūnį riebokšlį. Čia tas, kur buvau įmetęs, man atrodo, čia Victor Enzo buvo pirkęs komplektą visą apačios. Ir buvo tas riebokšlis, tai čia paskui, nu, tiksliau dabar, L-ringų paėmėm. Čia galbūt netgi iš vis Toyotos originalas, nes Japan rašo ir jokio L-ring nėra. Nežinau, čia gali būti ar negali būti tas riebokšlis kaltas, nekaltas, bet pakeisim ir viskas, nes nieko nežinau daugiau. Ai, nu tai dar koksai dalykas, realiai turbūt vienintelis įmanomas dalykas. Tai kad leidžia per tepalo siurblį, kur prisisuka prie bloko, nu, ta prasme, ta vieta. Ten čia dalis tepasi hermetikas ir kita dalis žiedelis, žodžiu, dedas. Tai tas žiedelis naujas, hermetikų ten užtepęs, aišku, viską. Ir viskas ten turi būti gerai, bet, nu, ką žinau, kas čia galėjo atsitikti, žodžiu. Gal ten reikėjo daugiau hermetikų kažkokioj vietoj. Nu, žodžiu, kosminiai laivai. Tai įmesim dabar į bokšlį, užmesim naują škyvą, viską surinksim. Ir nežinau, stebuklo tikėsimės, aišku, greičiausiai vis tiek leis. Tai jeigu vis tiek leis, tada reikia tepalo siurblį plauk ir pertepti hermetiką, gal nežinau, ten toj vietoj. Ir palyginimas originalaus škyvų, kokia turi EFE, kur be turbinos, tai jisai iš dviejų dalių yra. Ir jisai yra gan lengvas. O šitas mūsų aftermarketinis Ross Performance'o yra vientisas. Bet visi dirželių, ten žodžiu, viskas čia tas pats kaip originaliai. Ir 4EFTE, kur yra turbininis, ir šito 4EFE yra vienodai irgi dirželių, čia visi išmetavimai, viskas atstumai. Tik tai, kad šitas yra iš dviejų dalių ir jisai lengvesnis ir paprastesnis toksai, primityvesnis ir aišku neorientuotas didesniai galiai. O tas turbininiam, kur yra, tai jisai irgi vientisas. Irgi jisai sunkesnis ir, nu, jau orientuotas biškį labiau į tą visą performance pusę. Nu, o šitas tai jau gaunasi, kad upgrade'as tam turbininiui. Tai, bet kokiu atveju, kaip mes jau siekim čia pasiekti biškį kilovačių daugiau, negu ten kažkas kažkada planavo. Ir gan žymiai daugiau. Tai mums tikrai nepakanka šitas reikalas. To labiau, kad dabar yra silpniausia variklio vieta pagrindiniai alkūninio velenio kaklai. Nes jie išplyšta iš bloko, tiksliau neišplyšta, o įtrūksta, nu ir tada, kai įtrūksta, jau tada ten pradeda ir plyšti. Tai žodžiu, čia, kad tą reikalą sumažinti tikimybę, mes dėsim šitą škyvuką. Taip pat dabar pasimatuosim dar vidinis šitus diametras abiejų, tai šitas originalus,
Pas mane tai realiai jisai užsideda labai laisvai. Ta prasme, uždedi ir dar ten jaučiasi klibėjimo vos vos. O šitas jisai yra taip padarytas specialiai, kad šiek tiek užsipresuotų. Tai ką taip gaunasi, kad jisai išsicentruoja idealiai. Ir plus dar, ta prasme, kadangi jisai dar sunkesnis ir, nu, žodžiu, dėl šiaip patikimumo, tai kad jis tiesiog jau stovėtų vietoj be varžtų. Nu, aišku, varžtą būtinai reikia sukt, bet esmė, kad papildomas dar tvirtinimas toksai gaunasi presavimu. Tai išsimatuosim dabar tiksliai, koks čia diametras, koks ten antvelino diametras, kas yra svarbiausia. Nu, ta prasme, sulyginti šitą ir antvelino. Ir ten dar rašo instrukcijoje, kad, nu, reikia pasimatuoti, pažiūrėti, kad nebūtų per daug, tarkim čia, kad nebūtų per standu. Skyvelis vietoj, dirželiai viskas sumesta. Dabar nežinau, net jaučiu, kad rizikuosiu uždėti ir variklių apsaugėlę, tą, kad čia netaškytų to vandens taip. Aišku, čia ją nuimti yra smulkmena, jeigu reikės. Aišku, kad kažkada reikės, bet aš labai tikiuosi, kad stebuklas įvyks ir tas riebokšlis ten leido, dabar jis neleis. Ir su tais tepalais įsispręsim problemas pagaliau, nes blemba, man čia dabar didžiausias galvos skausmas. O dabar jau, užmesim apsaugėlę ir tada manau, kad mes pabandysim pūstelt bariuką, pūstelsim vieną barą ir pažiūrėsim, kas vyksta. Detonaciniai davikliai turiu įsidėję, sen skidelio, ten viską matau, jeigu detonuos, tai viskas čia ok. Kuro mišiniai, ten viską irgi matysiu ir to labiau nujungsiu, kad gyva korekcija, kad jisai darytųsi, manau. Nes jau ir man ir jum knieti sužinot, kas čia iš jo gero gali išeiti. Tai tas vienas baras, tai realiai čia yra dar mažai, nes aš daugiau pusiu ir tuo labiau dar finale ten, žodžiu, darysim tą, nu, nedarysim, o tiesiog reiks ant dino stendų dar pareguliuoti velenėlio žvaigždutę, pabandyti pankstinti, prasukti ant stendų tokiais pačiais nustatymais, tada pavėdinti, prasukti tokiais pačiais nustatymais. Vienu žodžiu, surast geriausią vietą, kur išlaužiam daugiausiai kilovačių. Ir apsaugėlį užmesta. Čia šiek tiek dar reikėjo papjausyti, kadangi vamžio diametras padidėjo, tai kad per apsaugą praeitų. Dar kitoj pusėje interkulerio vamzdis, kadangi eina, tai čia, žodžiu, anksčiau jau nebuvo. Irgi reikėjo užpjauti ir viskas dabar ok. Beje, dar ten su tuo škyvu, tai įdomus dalykas, kad šiaip prašo instrukcijoje, kad jisai standžiai turi užsidėti, kaip sakiau, pusiau užsipresuot, bet jisai užsidėjo lengvai. Ir šiaip aš prieš tai matavau, kad ten lygiai tas pats kaip originalas. Gal vos ten siauriau, nu, tu prasme, nesimakaluojas taip kaip originalas. Bet esmė, kad pagal instrukcijas tai kaip ir nesutapo tas reikalas. Tai greičiausiai, nu, tiesiog tai padarė ir viskas. Šiaip mano atveju tai dar geriau man, nes jį, kad nuimt, tai reikia biškį variklį sulaužt, suverst, kad sustumt. Nes ten jisai taip, ta prasme, labai ankštai užsideda, kadangi ne dviejų dalių, o vienos dalies, tai žodžiu. Na tai čia, žodžiu, buvo boost kontroleris 50% darbo našumo, tai jisai, žodžiu, taip gaunasi, kad pučia turbina 0,7 nuo 4000 apsukų. Tai dabar padarėm 60%, nuo 5000 reiškia pus kažkiek tais, žiūrėsim kiek, nežinau, nu čia tiesiog tos procentus pasirinkė, kiek dirbtų ir tada žiūri, kiek pučia turbina. Galima padaryti, kad ir automatiškai reguliuotų kompas, bet tada tą stabilumą reigaudytų. Dabar mes konkrečiai žinosim, kiek procentų, kiek pučia, tai paprasčiau susigaudyti pradžiai. Paskui jau galima ten šustrumus daryti. Ir dabar tada paleisim dar tą autotune, kad kurą mum reguliuotų, jeigu netyčia būtų per liesą, lygiai taip pat ir per riebų, jeigu tai irgi paliesins. Ir žodžiu, jo, susitvarkys kuros šiek tiek ir matysim, nu žodžiu, matysim, kas čia vyksta.
Tai pučia dabar apie 1,2 baro ir žodžiu antru bėgiu užsuka abu ratus, abu slikus. Tai žodžiu važiuoja. Dar šiek tiek paklijavom lipdukų čia, nu iš esmės čia gale. Japoniškai simboliais Starlet, Toyota japoniškai simboliais, Toyota japoniškai. Tai, nu žodžiu jo, kažkas tokio. Visai manyčiau taip fainai išskirtinai atrodo. Čia ant priekio irgi tą patį ženkliuką padarėm. Tai iš esmės, nu čia senas yra Toyota ženklas. Taip pat dar padarysim vairo centriuką tą irgi. Tokį patį irgi Toyota seną japoniškai simboliais. Tada ranką po to užmetėm žaibą, tuos skaičius kaip matyt jau turbūt nuėmėm. Ir žodžiu, nu čia toks esmė, kad in progress reikalas. Tai dar reiks įsijungti ten programėlę tokią pačiam, pasibandysiu aš ten pasidėlioti, kaip ten kas geriau atrodo, man atrodo. Ir žodžiu, nu finališkai kažkokį prieisim sprendimą, kaip čia tą padaryti dizainą tokį lengvą. Kažkokį, nežinau, ar čia lupčitus velnio per vėl visai kitą kažką daryti. Ar čia juos palikti ir dar kažką daryti, čia galbūt tokį tik tai apverstą šį čia užmest. Nu žodžiu, čia yra toks in progress reikalas, žiūrėsim ir tu labiau, nu kas gerai, kad nulupi ir gali kitą klijuoti iš karto. Tai padarant sparnuotas toksai irgi. Na tai atsivertim data logą, žiūrim kaip čia kas vyksta, kaip pučia, žodžiu, iš esmės pučia 1,1 baro ir purkštukų duty cycle, nu jau išnaudojimas yra apie 60%, tai čia dar galima spaust, bet nu čia iš esmės rezervas, kurio mes tikrai nemanau, kad išnaudosim, gal, nu jo, biškį gal daugiau pūstelsim vėliau, bet bus matyt. Toliau kurų mišiniai atrodo neblogai, čia galbūt peliesint viską reiks, bet čia tuo jau aš neužsiimsiu, nerizikuosiu, nu ta prasme, paliksim daktarių, čia realiai tik bandymas ar atlaiko viskas, šlangos niek nesprogo, tai labai gerai. Einėm įsirbimo temperatūros daviklį, kitokį, biškį tokį, kaip matot, ilgesnis tas kotelis, ir jo gale čia aišku sensorius yra, tai dėl to, kad šiek tiek bent jau pasistengti išvengti to vadinamo heat soak. Ką čia reiškia, tai kad kai tarkim žodžiu karštą variklį užgesini, tai nuo pačio įsiurbimo kolektoriaus, nuo šiuo atveju įsiurbimo kolektoriaus įkaista aišku ir šitas korpusiukas visas, ir tas korpusiukas kaitina šiek tiek ir tą elementą, tai reiškia, kad oras įsiurbimo kolektoriui nėra tokios temperatūros, kaip rodo daviklis, nes daviklis rodo iš dalies kartu ir pačio korpuso temperatūrą, kas yra, nu, nereikalinga ir, žodžiu, finale prastai vedasi šiltas pastovėjas. Tai šičia ilgesnis kotelis ir jis yra per plasmasę, plasmasė nėra geras laidininkas šilumos ir, žodžiu, gaunasi, kad toli. Tai iš korpusų, ko čia tos temperatūros jam neperduoda ir tikslesnis temperatūros skaičiavimas. Ir tuo labiau dar, kai bus giliau, tai geresnis oros rautas eis per jį ir tiksliau ir greičiau reaguos tas temperatūros pakeitimai. Nu, žodžiu, esmė, kad vien gėrybės čia turėtų būti. Nežinau, ar išspręs čia man tą problemėlę. Aišku, čia galima mapinti ten viską sutvarkyti, kad, žodžiu, ten pašalintą reikalą, tik tai, kad aš nelabai išsiaiškinau ten. Nu, esmė, kad aš ten tais programavimais, tai toli gražu ten ne profas. Ir čia beje tik tai su programuojamas kompas, kas liečia, o kas liečia ten čipavimus dizelių, tai net neklauskit, nes čia visiškai kitas pasaulis yra ir aš ten net neplanuoju lyst. Tai va, o dabar pasimatuosim mes varžas. Tai varža čia žodžiu skiriasi pagal temperatūrą. Jeigu čia pašildom, tai ten varža pasikeičia vienaip, jeigu atšaldom kitaip ir taip kompas mato, kokia yra temperatūra. Tiksliau taip supranta, jisai tą varžą pasiverčia į temperatūrą. Tai per mūsų kompą programuojama galim kalibruoti, kad nu, belė kokį daviklį, belė kokią tam varžą, tiesiog mes sakom, kad tokia varža, tokia temperatūra ir viskas. Čia kurį laiką jie pabuvo vienodoj temperatūroje abu, tai dabar turėtų būti ir vienoda varža. Jeigu vienoda, tada gerai, jeigu ne vienoda, tada reiks šitą perkalibruoti. Tiksliau ne šitą, o nu, kompę reiks perkalibruoti šitą daviklį, kad kompas suprastų teisingą temperatūrą. Taigi senas daviklis šitoj temperatūroje 2,16, o naujasis 5,7, tai reiškia reiks kalibruoti iš naujo. Jeigu kam reiktų tokio daikto, tai va čia kodukas yra verneto. Na tai kalibruosim įsirbimo temperatūros daviklį,
jokio panašaus ten daviklio per tuos nustatymus, kur baziniai yra nustatymai, gali pasirinkti kažkokį daviklį, koks tau įdėtas. Tai žodžiu, nieko panašaus nėra, tai tiesiog nuo nulio pats bandysiu surasti. Žodžiu, nu, esmės sukalibruoti, kad kompui, kad jisai žinotų, kokia varžai, kokia temperatūra yra. Tai tiesiog nusipirkau čia, žodžiu, termometrą tokį. Čia jį įvariau į slojniką irgi šalia vienas kito slojnykė. Tai dėl to, kad ta temperatūra būtų vienodesnė, nes aš, nu, aš tą slojniką šaldysiu, šildysiu. Tai už tai į slojniką, o ne atviruoju erdvėjai. Kaip kad, žodžiu, mes su šita kondiškė šaldysim, paskui kitas galas čia karštą orą pučia, tai kaitinsim. Ir žodžiu, taip tas skirtingas temperatūras išgausim. O čia dabar iš esmės tik ką rodo mūsų, kiek temperatūros yra šitam slojnike. Temperatūros šitas dečikėlis. O ši čia rodo varžą. Mūsų šitas multimetras, kiek yra varža šito temperatūros daviklio. Temperatūrai kintant, varža kinta. Tai lygiai taip pat čia toks pat, tokiu pačiu principu ir šitas veikia, bet esmė, kad mes čia, nu, čia jau sukalibruotas yra. Ir dabar tiesiog aš pagal šitą temperatūrą, reiškia, jau sirašysiu, kad jeigu 25,8 temperatūra, tarkim, tai varža yra mūsų daviklio naujojo 4,84. Nu, tiksliau sakant, čia kiloomai, čia, nu, nežiūr. Reiškia, prie tokios temperatūros tokia varža, tada kitą temperatūrą, tarkim, ten prie plus 10 vėl tokia varža, tada prie plus ten 50 vėlgi tokia varža. Nu, ir esmė, kad vat, man reikia tuos tokius tris taškus susirasti. Na ir pasifotkinom, kokom temperatūrom, kokį tie omai yra. Čia pasidariau dar lentelę internete, čia žodžiu, radau svetainėlę kažkokią, kur galima susivest duomenis ir pasidaro čartas, kad pažiūrėt nu vizualiai, kad matytųsi ar čia realu ar ne. Tai viskas čia labai pakankamai gražiai vaikščioja. Pasimatavom nuo plus 10 laipsnių iki plus 50. Tai šitas realiai kuo puikiausiai tinka. Aišku, mažiausiai imsim tada plus 10 laipsnių ir bus 10 tūkstančių omų. Tada plus 50, tai 1930 omų. Ir vidurinę ribą, tai manau, paimsim plus minus vidurinę, aišku, išsivedėm. Žiūrėsim, ką rodo ant kompo ir ką rodo šitas, tada matysim, ar mums pavyko sukalibruoti. Na, čia per nustatymus spaudžiam tą kalibraciją. Pasirenkam mūsų įsirbimo temperatūros daviklį. Čia galim pasirinkti iš esamų, kur yra kalibracijos jau originaliai. Bet čia, kaip sakiau, nieko nėra. Tai pasirenkam žodžiu belę čia, tarkim. Ir dabar mes čia turim suvest duomenis, kuriuos išsivedim. Tai kaip mato čia, kaip dabar yra, tai plus 4 laipsniai rodo, kad yra įsirbimo temperatūra. Nors iš tikrųjų yra 24,4, nes nu dabar aš šone padėjęs, bet tiesiog toj pačioj vietoj tam slojniko reikale, kad temperatūra rūdytų abu vienodai. Na, o dabar pabandom suvest duomenis ir žiūrėsim, ar atsistos viskas į vietas. Taip, taip, į 10 laipsnių, 10 tūkstančių omų, 1930. Na ir ką tu mums parodysi? 24 laipsniai, nu tai čia po kablelio nerodo šitas. Ir 24 laipsniai. Reiškia, mes puikiai viską apskaičiavom, viską puikiai rodo. Ledas. Dabar čia dar yra aušinimo skysčių, matau temperatūrą 34. Tai šiaip mes čia įvarinėjom prieš kelias valandas tarlietą į vidų. Tai gal šiek tiek pašilo, o gal ir čia irgi kalibracija nėra labai gera. Nes aš čia pasirinkau iš sąrašo, čia kadangi originalus yra Toyotos sensorius aušinimo skysčio, tiesiog ant Toyotos paspaudžiau ir šiaip viskas labai neblogai ten rodė, nu, pagal viską. Ir jeigu kam netyčia reikėtų, tai vat šitus duomenys suvedus, gali susikalibruoti davikliuką nusipirkę iš 3 litrio dyzelio, ten 3 litris dyzelis E39, pavyzdžiui, dar ten visokiose kituose, bet kiek žiūrėjau, tik tai dyzelius ėjo. Tai esmė, kad va, turbūt todėl nieks ir nebuvo jo kalibravęs. Bet kas, kaip sakiau, kuo jis man patiko, tai kad tas ilgas galiukas yra, jisai daug atitolęs ir, tarkim, ten koks įsirbimo kolektorius negali jo netyčia pašildyti papildomai. Turiu naujus numerikus. Nu, vat ir uždėjom ir žodžiu, čia nežinau, man ar labai čia patinka.
iš esmės tai, kad nepatinka, tai kad jinai žemyn visai, ta prasme, nenusilenkia, o čia praktiškai tiesiai ir netgi kai kur biški į viršų žiūri. Štai, kad čia tas kampas toksai durnas biški yra. Ar čia, nežinau, gal transportuojant esmė, čia kur prisilipduotas galas. Tai ši čia kaip ir turėjo būti šitaip sulenkta kažkur per tą vietą, bet čia gaunasi praktiškai tiesiai. Ir vienu žodžiu, toksai biški iš šito kampo nepagai viskas, bet ta prasme taip to sužeminimo procedūros tai praktiškai netlieka. Ir dar kai į viršų sirietę šiek tiek, tai iš viso biški tokia nesąmonė. Tai nežinau, nelabai čia aišku ką padarysi. Gali būt, kad vėl tą mes varysim tvoros gaidį pirktą gumą. Tai tas bent jau buvo, kad kampas normalus. Padarėm dar moduką tokį, kaip buvom žiguliui padarę, iš esmės. Tai sukėlėm kapotą čia gale, kad galėtų tas karštis išeiti. Čia turėtų ypač sėkmingai išeiti, kai užgesintas, žodžiu, karštas variklis. Tai kad ten variklio skyriui neprisikauptų labai tos kaitros, tai viskas turėtų smagiai per čia išeiti. Taip pat, aišku, ir miesto režimu važiuojant. Tik tai koks bus vienas nefainas dalykas greičiausiai, tai kad mūsų vėjelis į saloną pūs orą iš variklio skyriaus praktiškai. Tai kitaip sakant, karštą orą. Taigi šiandien varo mandino. Pilnai tikiuosi pavyks sumapinti, jokių problemų nebus ir jo, aš tikiu, kad viskas bus ok. Viskas kaip ir paruošta yra, tik tai dabar reikia dar užmesti priekinius ratus nuo E30. Čia tokį priėmiau sprendimą. Už tai, kad šitų semislikų biški gaila, kadangi jų minkšta guma, jie gali išsidraskyti ant stendo, čia vis tiek tų sukimų bus nemažai. Tai užmesime 30 ratukus, jie platesni yra, ta guma žymiai kietesnė, treadwear'as 260, gal kažkas tokio, čia tik tai 100, tai žodžiu, esmė įdomia, kad bet kokiu atveju geriau negu šiti ir šitos padangos šiaip brangiau man kainavo negu tas išnaudotas pirkės, nu bet esmė, kad jo. Tai vienintelis dalykas tik tai, kad aš tuos ratus buvau uždėjęs, kai nebuvo dropo ant starleto, kai buvo originalios spyruoklės, su priekiu problemų nebuvo, gale biški liesdavo, gale mes vis tiek nedėsim tik tai priekį, bet dabar yra sužeminta, tai nežinau kaip čia žodžiu tos vietos. Pasiėmėm tokį fainą daikčiuką, čia žodžiu toks yra dragi reikaliukas, jisai čia pasigauna GPS'ą, viską per visą telefoną susijungia. Ir tada galim matuot laikus nuo 0 iki 100, ten ketvirtis mylios, ten ir žodžiu visi ten kiti, kur įsibėgėjimą matuoja reikalai ten, nu žodžiu. Tai galėsim matuot starlečių E30 ir puntuką, kas įdomiausia yra visiems. Tai, nu, čia žodžiu, tiesiog toksai pasižaidimo reikalas, jisai šiaip tiksliai labai veikiantis dalykas, kiek atsiliepimų girdėjęs, kiek kas naudoja, tai žodžiu labai yra patenkinti ir ta prasme su juo pasimatavus, realiai tas pats kaip nuvarytum į trasą ir traso irgi praliktum. Tai tik tai, kad aišku trasa drago, tai yra, nu jau profesionali, tai jinai yra paruošta ir ten kibesnė danga negu paprastai. Tai aišku, tokių rezultatų gatvėje neišgausi, bet esmė, kad su šitu daikčiuku labai fainai galima prasitestuot automobilius, tos kaip jie ką išvystų. Ir šitas dalykas yra žymiai tiksliau negu kad nuo spidometro žiūrėt, nes spidometras visada rodo, visose mašinose bent jau kiek matęs, tai visada rodo daugiau greitį didesnį negu iš tikrųjų yra. Tai, žodžiu, mes ten, nu, aš visada anksčiau, kai pagal spidometrą žiūrėdavau už tai, kad visų mašinų ten rodo tą greitį didesnį ir paprasčiausia visiems suprast, ta prasme, kai ten rodau būtent pagal spinometrą, o ne pagal ten, tarkim, telefone GPS, ant to labiau, kad ten netiksliai rodytų, šitas žymiai tiksliau rodys ir jisai rodys tikrą greitį. Tai ką noriu pasakyti, kad tarkim, jeigu aš spinometrą ten filmuojant pasiekiu nuo 0 iki 100 per 6 sekundės, tai su šito jau per 6 nepasieksi, nes 100 dar nebūsi pasiekęs toj vietoj. Ir galėsim pamatuoti tikras galimybės automobilių. Užmetėm ratus ir atrodo, kad kaip ir viskas telpa, čia taip vietos nėra daug. Padangėlės tai laikosi puikiai. Pamatau, kiek čia nutilo jos, tai 0,1 mm tik tai nuo naujų. Žodžiu, panašu, kad jos man ilgai tarnaus ir tai yra labai gerai.
Tuo labiau, kad čia, kai treadwear'as yra 100, tai, žodžiu, nežinau. Nu, aš jau, aišku, nedrožiau taip jau ten trasoju, tikrai nevažiavau čia dar nieko, bet, nu, vis tiek, ta prasme, biškį pakankinau ten. Turėjau jos ką veikti, praslydo ne kartą. Labai tvarkingai, jokių čia net nėra atsišerpėtojimų. Padangėlės tai iš tikrųjų žiaurios šitos, nes su praeitom padangom, tu prasme, dar ten tos neblogos tokios skaitysi, ta, nu, netokios senos. Tai pirmų bėgių ten be turbinos ten galėjai sukti tuos ratus, nu aišku, ten be turbinos jis nelabai ten suko, bet esmė, kad ten nereik net laikyti ant to gazo nuspaudus, kad sankaba praspirti ten stipriai, kad tie ratai prasisuktų ten normaliai. O su šitais, tai blemba, ta prasme, reikia būtinai launch kontrolo, nes be jo, ta prasme, kol neužpučia turbina ten kažkiek tais, ten 0,5 kokių, tai ta prasme, net negalvoja prasukti normaliai, kiek tilna tik taip, kiek per sankabą ten ir paskui dusina variklį iš kartų. Tai esmė, kad šitos padangos, jos šaltos žymiai geriau sukimba negu tos mano praeitos. Ir ant šlapio beje irgi važiavau, tai tikrai jokios tragedijos nėra ir man atrodo tikrai geriau negu tos mano praeitos irgi sukimba ant šlapio. Nes, ta prasme, bandžiau specialiai pastabdyti ten kažką, net ir bėgėjęs juos geriau negu anos, mano senus ant sausų, net taip kibo kaip šitos ant šlapio, ta prasme, bėgėjantis. Duodį gazų ten pirmu nusuką tembelė, kaip atsimenu būdau, o čia ant šlapio taip atrodo net nenusuką. Ta prasme, jos normaliai kimba tikrai, tai šitų, tai esu žiauriai nustebęs. Aišku, aš kai domėjausi, ieškojau šitų padangų, nu tiksliau ieškojau kažkokių tai padangų, kokias dėtis čia, kad biškį geriau sukiptų, ar kiek įmanoma geriau sukiptų, bet kartu ir galima būtų ir per Lietuvą važiuoti ir žodžiu, nu, tokios, kad būtų gatvinės padangos. Tai šitos vat labai ir buvo išrekomenduotos ir jų kaina žiauriai gerai yra. Tai aišku, kartais, kai kaina žema, tai aišku, kiti ir giria už tai, kad žema kaina ir jos atlieka kažkokią funkciją, bet čia tai, ta prasme, nu, tikrai nesitikėjau, kad šitaip jos gerai kips. Lemba, kaip tie ratukai posparnius siekia. Tik taip biškį nelygumas iš kartų žik. Iš esmės viskas turbūt būtų ok, jeigu padanga būtų aukščio tokio, kokio reikia, bet čia yra per aukšta šitai mašiniai padanga. Bet vis tiek jau sandarumo nėra. Nu tu k***va, ką tu čia gazuoji? Bet vis tiek jau to sandarumo... Ai, nes na...